Vytautai. Labai diena. Jūsų renginys patiko, nepatiko, pasakykit porą žodžių. Super, labai patiko ir rekomenduoju visiems apsilankyti, kam įdomu savijaugdą, savo atrasti motivaciją, atrasti save. Aiškus, labai paprastas, nes yra tekę dalyvauti ir kitų lektorių seminaruose, tai būna, kai kurie nelabai aiškus, kad gali prisitaikyti, o čia tiesiog viskas labai paprasta ir tikrai rekomenduoju visiems apsilankyti. Super. Vytautai, sakykit, prisirašė daug savo praktiką? Aš iš tikrųjų įsirašiau į telefoną ir viską po to namuose klausau kelis kartus. Nes jeigu rašaisi, tai praleidi daug praleidi. Nenorėjau nieko praleisti, viską norėjau. Taip, viską norėjau praleisti. Vytautai, gal ką nors pasakysit tiems žmonėms, kurie dvejos ar galvos ateiti, neateiti pas Jevgenijų į kitus renginius? Iš tikrųjų, nematau prasmės dvejoti, kadangi tikrai ir smagus renginys ir daug žinių sužinojau. Manau, tikrai pritaikysiu daug dalykų. Tikrai nebūsiu visas žinis. Va, jau pritaiko. Jau pritaiko, tai kažkis. Tai ačiū Vytautai, labai jau.